pizza nutiko prie 30 minučių dėl įsileidimo. Žiūrėkit, this is the coach. Pamojot. Pamojok. Linkėjimai nuo Aivariuko jums. Saulė pakilo. Tuoj krūtinsim kojas. Nu, neblogą uoslę visgi turiu palapiniais vietai. Susiras prie Google Maps'us. Jo, naktį čia matys, kad ant skradžio stoviu. Dabar dar geriau matosi. Atoslūgis, vandenuko nėra daug. Ir dabar važiuosim tenais. Pralėksim, paskui tenais varysim. Ta kryptimė. Gerai. Kojas vis pratempiu. Keturgalbį, blauzdėlės. Aišku, skauda, vis tiek kasdieną gauna krūvio, bet nieko. Hi. Oh, would be nice. Would be nice. Tai kai atėjo moteriškė, pasiūlė kavos, sakau, gerai, paragausiu. Tai kaip supratau, pasikvietė pas save į vidų. Geras. Supranta čia. Okay. You recognize me yesterday? Me in the evening? You recognize me yesterday in the evening? Or today in the morning? I saw you, we saw your bike there. Okay. Where have you got to you from? Lithuania. Lithuania. Oh, really? How wonderful. Yeah, so just second week in here. We're getting our bathroom done and there's furniture everywhere and whatever, but come on in. No problem. I've put some toast on for you, and do you like avocado? Yeah, it's nice. And then you have some avocado with the toast. Would you like some salt on it? Not necessary. Right, okay. Oh, thanks so much. Looks good. Vakar naktį galvojau vakare gal čia miegoti. Bet žiūriu, kad intensyviai čia visur žolytė šienaujama. Žiūri, maloni moteriškė, padarė va skrebučių su avokadu, kavutės, pašnekėjom, jau 54 metai gyvena tam name. O ir pasako šiaip apie, kad nu, jos ten visa giminė, ten proseneliai, pirmiečiai į Zelandiją atkeliavo laivais, tai jo, realiai tikra zelandietė. Sakau, jo, keista šiaip iš tiesų klausyt, kai tipo
šaliai vos keli šimtai metų ir tu gali atkapstyti savo giminaičius, kurie pirmieji įsikūrė Zelandijoje, kai čia principė nieko nebuvo, tik tais vietiniai maoriai. Taip aš nekėjom, užkandau ir toliau tiesiu kelionę. Vaikai sumokosi padėlį. Čia nuėjęs toksai kalnas. Aplinka graži, sutvarkyta. Nu pasaka, pasaka. Kažkas kitokio. Vandenukas, pasipildyti visur gali. Ir public shower, va. Manau, reikės nusimaudyti man. Super, nes aš jau dvi dienas nesimaudęs. Tai nueisiu ten paskui persirengti ir reikės palys po dušiukų. Nuplauti prakaitą, lipnumą nuo savęs. Iš tiesų ne vienas lietuvis dėl šito Manganui kalno siūlė atvažiuoti, pravažiuoti, nes sako, įspūdingai atrodo ir labai fainas toksai miestelis. Ir tokia kažkokia kaip vietinė Palanga. Palikau Manganui kalną, paskraidžiau. Šiaip ten neleidžiama skraidyti su dronu, bet jeigu užfiksuoja savo telefono numerį, atsiunčia tavo patvirtinimo kodą, suvedi, tada leidžiu. Ta padariau, praskridau. Šiaip jo, gražu. Kažkokį Miami primena. O dabar toliau judam. Kol kas dar smagu vietinis keliukas, bet to šoksime į biškį rimtesnį į antrą ir paskui 33 kelią. Ir reikės judėti link Rotorua. Rotorua. Welcome Tepuke. Tepuke. Kivių vaisių sostinė pasaulyje. Pasaulio kivių vaisių sostinė. Šiaip jo, dar vietinių kivių nevalgiau. Nežinau, iš tiesų, ar dabar sezonas ar ne.
geras veidas. Jo, kažkas klausė, kaip man šitas eismas, nu, kairė pusė. Na, aš taip 10 tūkstančių pravažiavau Indonezijai, tai... Šiaip kaip dviračių, tai viskas ok, kažkaip greitai adaptuojasi. Jeigu reikėtų mašiną važiuoti, blembački jaučiu būtų reikalų, būtų problemų. Nesaugiai jaučiausi. Dviračių tai kažkaip... Ar kairė, ar dešinė, kažkaip vis tiek kelkraščių varai. Tai gal tokios įtakos nėra. O, miški kojelis. Kam šešis kilus turim. Panašu, kad fainų dviračių taku važiuosim. Palei 33 kelią. Nu, matysim. Gal bus, okei. Nu va, visai patogiai. Kaip vartai. Ir pastebėjau, kur yra plantacija, ten jos tokios aptvertos natūrale, ar tai pušinė siena, žodžiu, tokia gyvatvarė. Bet tokio rimtumo, kad sunku kažkur tokio ir pamatyti. Tokį dar. Nu, vienas kitas ant žemės. Yra vietai palapiniai. Žalokas. Šiaip nežinau, kada jie prinoksta, bet gal į mano kelionės antrą pusę ar pabaigą gal bus jau derlius nuimamos. Geras ženklas. Watch for cyclists. Baigėsi dviračių takas. Ir staliukas, ir vanduo pasipildyt, ir šiukšliadėžė. Super! Ir dviračio takas. Aš čia ir aš toliau judėsiu į šiaurę. Oi, maišau, į pietus. Jo, į pietus. Grinai, lik važiuočiau koridorium. Čia siena. Čia biški kita siena, bet vis tiek siena. Įdomu, kodėl jie taip daro. Nuo vėjo gal kad apsaugot. Nes jie visų perimetrų, visų kvadrato apsodina. Tai nežinau, dėl ko. Ar dėl grožio. Nes tikiu, kad biški yra reikalų tokiam gyvatvariam paskui prižiūrėti. Karpyti ir visa kita. Dabar tai man tikra Suomija. Visiškai tos pušelės, saulutė besileidžianti. Tai Suomijai poliarinės dienos, kokia 10 valandą vakaro. Jo. Kaista kojytės. Šitą rotoro vien kilimos. Prie to ežeriuko. O, šitų gal ir verta pasinaudoti.
Pažiūrėsim, kaip tiek mes atrodo. Aš visai norėčiau staptelti jau. Taip prasme, palapinę statyti. Aš žinau, gražus vakaras. Ir to, kaip tik ant ryto pasieksiu Rotorua. O, Boathouse'as prakeliavo. Pagaliau viršų iškilau, nes pavėsi minių ir minių, minių ir minių. Net nežinau, ką daryt, ar dar pamint. Nelabai energijos liko. Nu, dar biškį paminsiu. Dar biškį. Karvių laukeliai. Esmė, kad šitam kelyje šiaip mažai nusukimų kažkokio aikštelį suformuotų. Toks eina kelias pagrindinis ir viskas, be kažkokio šunkeliukų. Tai nežinau, gal kažkur nusimest palatkę. Gal ir kieno kelio pusėj. Toliau minu, toliau kylu. Visi užsitvėrė, visi užsitvėrė. Jo, nėra iš tiesų taip lengva rasti neužtvirtos teritorijos ar keliukų. Jo, 8:01. Pusė 8. Tai sutems. Ok, keep moving. Privažiavau gyvenvietę. Čia yra tvenkinukas. Pasižiūrėsim, kaip situacija. Į duobę važiuoju kažkokią, iš karto oro sviestą. O. Vaikų žaidimo aikštelė. Baidarės. Kateriukas. Vau. Wow. Koks smalkus įleidimas kateriu. Viskas sulieta. Su ežeriuku. Nu va, hebra. Yra kur miegot. Prasme, ženklų nėra. Nardyti negalima. Vėžių yra. O, karos atinų yra. Tuoj mesim plūdį ir žvejosim. Fainai, skaidrus vandenukas. Pasaka. Reiks paukštelti. Iš tiesų bus pirmasis vandens telkinys, kur gėlas, ta prasme. Visą laiką tai vandeniniai įsimaudydavau. Žolytės. Va, Boathouse'ai. Ant pakrantės. Super. Pajaučiu į šoną truputį nuo tos pagrindinės prieplaukos. Tai jaučiu, gal čia reikia palapinę nusimesti. Jo, jau geriau čia nais, jeigu ryte kažkas įsileidinės kateriuką, tai ne, man palėjaus ir niekam netrukdysiu. Čia taip savo tyliai ramiai. Aišku, matosi mašinos čia su kajakais, biznis sukasi. Kasdieną be abejo.
Bet gal niekam čia nestrukdysiu. Plius ženklų kaip ir nėra, no camping. Tai tas jau gerai. Tai. Kažkaip šiandien sunkesnė diena. Beje, šiandien jau 10 kelionės diena. Kaip keliauju dviračiu. Nice. Pūkštelėjau be žiūriuką. Iš karto. Taip geriau. Tai aš esu prie laiko rotoiti. Bet prie pat ir rotuo. Žiūriukas. Tai... Rytoj tenais aplinkiai bus visai nemažai langytinų vietų, tai kaip ir gerai. Čia savamiai pernakosiu. Ir to bus galima keliauti. Abejo, dar šiandien dar prieš dušą, kai čianais buvau prie to kalno, lietuvių porelę sutikau, irgi gyveno. Tai bet čianais dabar keliauja po Zelandiją, bet šiaip ir Zelandijoje ir gyvena. Žiauru. Ta prasme, jeigu jau Zelandijoje, taip sutinku lietuvaičius, tai kas būtų kokio, jeigu Europai keliaučiau. Kosmosas. Jo, tai šiandien turim. Visai neblogai. 82. Reiks įsirašyt į knygutę. Užkast. Gal dar kompą įsitrauksiu biškį. Ir paskui ilsėtis. Toks vėsesnis biškio oras, gaivesnis. Gerai turėtų simiegot, jeigu čia jis labai netriukšmaus ir baidarių nedaužys. Tik išvažiavo vieni su baidariam, bet jau turbūt viskas, paskutinis čia kursas. Tai gerai jums vakaro, ačiū kad žiūrėt, ir sėtis. Iki rytojus, čiau.